O dabar, draugai, pasitikite Eglė Asijevičiūtė iš Marys. Kokia linksma su žieminiais batais, ar ne šalta žiema? Ne. Va, jau juokies, jau gerai, nes mus kaip kada galima vien tik tai juoku prajuokinti. Nu, matau, Marijampolės jaunimo mokykla. Tai ten jau visas jaunimas Marijampolės sugužėjo. Tai ten visai jų marestai. Tai jau. Tai va, tie esu surinkę, jau jūs šią šposiją dar ten jau? Ne, ką aš žinau, stumėm pamokas. Stumė, darot pamokas? Ne. Kelintoji klasėje esi? Dešimtoji. Dešimtoji, tai jau viskas, jau greitai institutas. Tai jo. Jo, kuo nori būti, kaip užaugsti? Aš masažistė. Ką pasakosi? Anekdotus? Tai taip. Ar iš to ilgo gyvenimo istorijas kokias? Ne, tai trumpas gyvenimas dar. Gerai, Eglutė, trumpą savo gyvenimą gali sutraukti į vieną minutę? Pasistengti. Tuomet tavo pirmoji minutė prasėda jau dabar. Nu, tipo, susirenka keli medžiotojas, išvažiuoja medžiot keliom dienom. Aišku, kaip po kelių dienų medžioklės jau reikia išgerti, kaip kiekvieną kartą. Išgeria ir vienas girtas sako, tipo, aš sako, galiu už išto mokim pasakyti, koks žvėris, kokio ginklo nužudytas ir kiek už jį sumokėjo. Visi aikti, girtas, ką tu čia nusišneki. Tu sako, už iš akį sako, dabar ties paima šerną ir sako, šerna strėlė 500 litų, parvežo namo žmonai, o sako, gerą vyrą medžiotoje turi tavo sėkas, ten sako vienu žodžiu, ryte atsikelia tas visas pagiriotas žmona, verkia įsiknimus į pagalbį, nu ko tu čia sako, verkia, kaip aš galiu neverkti visą naktį, mane grabaliuoja, sakai, žiūrkiai, kirviu, 3 litai. Toliau, tipo, narkomanas susileidžia dozę. Ir, nu, tipo, vienu žodžiu, kažkas beldžiai duria. Gerai yra! Neišlaikė, Violeta. Visgi, trim sekundėms likus iki pirmosios minutės pabaigos, Eglė iš Marijos laimė jau 2:50. Yes! Nebetryptų, man tavęs taip gaila, nusiramink viską. Nes galim palaukti porą minučių, greit nuvaryk ir grįžti. Tokia visa. Rankikės dirba, kojikės dirba, akikės dirba, viskas, ant ten. Stolinks kišeniai. Kaip dėl 200 litų galbūsia? Ne. Ne, viskas. Griežtai tipoju, viskas. Jo, užteks šį kartą, kitą kartą atvažiuosi. Parodik savo delną. Tarp kitko, geros masažui rankos stiprios, kai užauksi, busi, aš pas tave ateisiu. Tu ne. Dar jum ir nuolaidą padarysiu. Viskas. Pa. Įmam 100. Tai 2:50. Eglė Asijevičiūtė iš Marijampolės laimė 100 litų. Sveikiname ją. Viso gerų. Bobutės paskola jau... Atėjo tipo pasiemi 100 litų. Tirpsta, klausyk, bet dar man atrodo yra tenais pas tave seife, ne? Koks tau skirtumas, ko čia dabar kabinėjais? Bobutės paskola mes be dugno varom. Tu nepadarysi dugno niekada, nes pinigų pilna. Tik davai man šypsieną ištraukit, tipo ir viskas. Ką gali tau, tai patrauk tau. Tai man patiko 9.